Ir redaktorius davė užduotį susitikti su man egzotiškai skambačiais žmonėmis. Tai buvo Palestinos išsivadavimo organizacijos atstovai, dar 93 metais atvykę į Vilnių užmėgsti diplomatinių ir socialinių ryšių. Mes susėdome kažkokioje Vilniaus kavinėje, jie man plovė smegenis gerą valandą, aš jų klausiau smalsiai, užsirašinėjau, po to parašiau žinutę. Jie man paliko tokį dvejopą įspūdį, tarsi atliepiantis Lietuvos laisvės žygį, irgi kovojantis už kitos, mums labai tuo metu tolimos ir retai girdimos tautos norą irgi gyventi laisvais. Tačiau tam tikras skambutis nuskambėjo po to, kai aš išjungiau diktofoną ir vienas iš tų pašnekovų atvykusių į Vilnių pasakė, kad jis visgi nors ir oficialiai yra...